šiandien dar naują NBA Live Mobile video. Ir aš gavau LeBroną Jamesą. Jūs tik pasižiūrėkit į jo statusą. Status speed 96, agility 96, mid-range shot 93, free point shot 96, paint shot 96, post shot 8, dunking 96, scoring with contact 96, on ball defense 86, block 92, steal 82, dribble 94, passing accuracy 93, box out 87, offensive defense 91. Oh my god! Nesveika. Ir prieš 80 ką jis turi gerą? Mano, aišku, mano geresnis. LeBronas prieš Durantą, abu žiauri geri žaidėjai, bet Durantas, nu, man Durantas labiau patinka, bet ir, bet LeBronas žiauri, awesome. Štai LeBronas, prie kamulio. LeBron, LeBron James. Dribbling. Shot. Oh, what the fuck? Are you really? LeBron. Fast passing in. Yeah, fast out. Run! Boom! LeBron James. Shit. This LeBron is so... Wrong. Wrong. Oh shit. Nieko tokio. Kairis Irvingas. Jau turi savo. Jie kamulį. Kairis Irvingas. Duoda perdumį Goberui. Goberui. Aš darau. Mečiau su Lillardu. Rezultatas vos 4-4-2. Čia žiauru. Kairis Irvingas. Turi savo rankų su kamuoliu. Goberis ne, ne. Aš jį nepataikysiu. Mano kamuolys. LeBronai, LeBron James. Nu bandom 3 pointerį mes su juo. Ką iš jį gero. 22% and he make that. Oh. Čia du. LeBronas žiauri. Oh, give me that. No, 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 pass, pass. Oh, LeBron. Ooh, ooh. Okay. Mečiau. Ir bukeris laisvas ir dela kamuolį iš. Come on. Nu come on, dude. What the fuck? Kur mano LeBronas? Ai, nice. Oh, LeBron. LeBron James. Pro.
Ne, bet pažiūrėsim. Minus 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, okay, okay. Bet vos nepataikiau, čia žiauriai būtų achuja. What the fuck are you doing? Wow! This is Mrs. Bo Martinez. Here you with Dirty Sprite.